Lietuvą pasiekė naujas traukinys, skirtas keleivius vežti maršrutu tarp Vilniaus ir Klaipėdos. Jau pavasarį, po visų reikalingų bandymų, jis išvyks į savo pirmąjį reisą. Iki rudens į Lietuvą bus pristatyti visi 7 modernus Lenkijoje pagaminti traukiniai ESA 730ML. Naujieji traukiniai bus žemagrindžiai, pritaikyti neįgaliųjų poreikiams, su ergonomiškomis sėdynėmis bei oro kondicionieriais. Traukiniuose bus 150 sėdimų vietų, iš kurių 16 pirmos klasės. Visuose traukiniuose sumontuota Wi-Fi ryšio įranga, todėl ilgai netrukus juose ims veikti ir bevielis interneto ryšys. Šie traukiniai bus daug ekologiškesni už dabar šiame maršrute naudojamus šilumvežius ir mažiau teršia aplinką. Maršrutu Vilnius-Klaipėda-Vilnius kasmet pervežama apie 500 000 keleivių. Ekspreso traukiniu pajūrį iš sostinės keleiviai šiuo metu pasiekti gali per 3 valandas 45 minutes. Vilnius-Klaipėda yra mūsų gana geras maršrutas ir sausio mėnesį mes matome rezultatus, netgi augančius taip pat, lygiai taip pat kaip ir Vilnius-Kaunas, kaip nekeista šiais metais ūkteliu ryškiai. Tai rodo, kad mes einam teisingu keliu, o keleivinių traukinių šių įdiegimas duos, aišku, pagerinti mums ekonominę tokią naudą ir turėti iš to pagerinti sąnaudų dalį, ypatingai, pavyzdžiui, kad ir kūro sąnaudose mes čia veik 2 laimėsim. Na, gražus pirkinys, ypač gražu tai, kad jis padarytas ir mūsų valstybinės šventės valstybės atkūrimo dienos išvakarėse. Ir aš žinau, kad tai ne paskutinis traukinys, tokių traukinių dar bus 7. Svarbu, kad jis yra patogus keleiviams, patogu keliauti, svarbu, kad jis yra ekonomiškas, svarbu, kad jis mažiau teršia aplinką. Manau, kad keleiviai nuo to tik išloš. Ir tas yra svarbiausia, tiesą sakant. Ir praeitais metais mes vežėm apie 4,2 milijono keleivių, šiais metais tikimės realiai optimistiškai apie 4,5 milijono vežti, galbūt pasiseks ir daugiau. Nes paklausa ir sakykime, noras naudotis geležinkeliu auga ir tai yra labai smagu, todėl ir tos investicijos, kurios netokios mažos, apie 37 su trupučio milijono eurų skirta būtent šitiem 7 traukiniam, tikiuosi, kad jos duos tikrai didelę naudą, ne tik geležinkeliui, bet ir Lietuvos mastu.